Prieš porą savaičių lankėmės Alytuje ir domėjomės, kaip šis miestas tvarkosi su atliekomis. Tad šiandien siūlome sugrįžti į Dzūkijos sostinę ir pasidomėti, kaip padangos tampa puikia žaliava naujiems gaminiams. Kaip tu išmeti šiukšlės? Ar į vieną šiukšliadėžę, ar į skirtingą? Į skirtingas, ten kur pavyzdžiui plastikas, kartonas, ten nu tai va. Ten, kur tik, pavyzdžiui, tu nori išmesti kartoną ir tu ją įmeti, pavyzdžiui, kažkokį kitą, tai blogai. Reikia ieškoti tokios šiukšliadėžės, ten, kur, pavyzdžiui, parašyta kartonas ar popieris. Butelius ar popieris. Aš metu į skirtingas, nes stiklas į vieną, plastikas į kitą, popierius dar į kitą. O sakyk apie plastiką, kur jį reikia išmesti, ar žinai kokią šiukšliadėžę? Žinau, ten, kur užrašyta plastikas į galto. O namie ir kitaip metat į skirtingas šiukšliadėžės. Taip. Tai Alytaus miesto Sakalėlio pradinės mokyklos antros A klasės mokiniai, kurie laidos filmavimo grupiai parodė, jog dailės ir technologijų pamokoje iš panaudoto plastiko galima sukonstruoti boružėliai namą. Šiandien, kadangi mes turėjom tikrai atliekų, nes nepanaudotų tokių dalykų liko, kuriuos neišmetėm, tai aš paėmiau, sukarpiau paprasčiausiai, kadangi vaikai dar nelabai kerpa tokius dalykus, sukarpiau tokius, padariau kaip ir stilizuotus lapelius, o iš augalų vaikai ant jau darė kompozicijas ir kadangi mūsų buvo ankstesnė dailės tema, technologijų tema boružėlė, tai šiandien darėm dovanėlę boružiai žiemai lauktuvių, kad turėtų būtent kompoziciją gėlių. Aplinkosauginę veiklą ši klasė pradėjo jau prieš metus, kai kartu su tėveliais ruošė plakatus ir darė iš plastiko pufus. Jų pavyko padaryti net 18 vienetų, bet tegu iš pradžių apie tai papasakoja patys moksleiviai. Mes darėm plakatus, ant kurių parodyti plastiko gaminiai. Tai pavyzdžiui buvo kaip maišeliai, visokios buteliai, plastikiniai ir podeliai. Kaip jūs darėt? Mes juos darom iš butelių, suviniojam į krūvą, po to afiniojam juos. Ir padarom jį va šitos pufus. Ar jie patogus dabar jau? Jo. Ką jūs su jais darot? Nu, žaidžiam, statom. Tas plastiko antras gyvenimas ir buvo mūsų pagrindinė veikla pernai metais, kada mes paprašėme tėvelių pagalbos ir tėveliai su vaikais rinko 1,5 litro, 2 litro plastikinius butelius, nešė į mokyklą, mes juos apsukom lipnėje juoste, apdėjome minkštų audinių, paskiau visokiamis kartono traižomis ir iš jų sukūrėme gana stiprius, kaip ir pufus. Pasižvalgime po pradinukų klasę, o dabar apsilankykime Alytaus Vidzgirio pagrindinėje mokykloje, kuri savo kolekcijoje turi ne 3 žaliasias vėliavas. Mokykla jau apie 10 metų dirba aplinkosauginį darbą, o pastaraisiais metais dar ir įsijungė į gamtosauginių mokyklų programą. Dabar yra sistemingas, planuotas darbas, yra rudenio darbai, pavasario darbai susiti su žemės diena, rudenio su tvarkymu, su... Pavyzdžiui, yra tradicinių tapo renginys, kur keliauja rudeniniai lapai. Visą dieną, vienais metais visą dieną dirbome, būtent šia tema. Ten mažesni pradinukai darė įvairiausias meno kompozicijas, visi mokytojai įsilieja, visa mokykla. Aplinkosauginės temos yra integruojamos į chemijos, gamtos, geografijos ir fizikos pamokas. Taip pat vyresnių klasių mokiniai vyksta į ekskursijas įmonėse, kuriuose taip pat gauna daug gamtosauginių žinių. Mokykloje sudaryta galimybė rūšiuoti visas atliekas. Yra visur specialios dėžės ir dar surinkus visas šiukšles, yra valytojos, jas perrūšiuoja. Atskiria polietileną, kartoną, atskiria paprastą popierių ir plastiką ir viskas yra priduodama, sutvarkoma. Jeigu prisimintum tas visas akcijas darom, kamštelių vajus, tai kviečiame lektorius ir kartu integruojame į karjeros ugdymą. Nes gamtininkas kalba apie savo profesiją,
vadovas, gidas pasakoja apie savo profesiją. Jau bandome integruoti į profesinį mokymą. Aplinkosauginėje veikloje pradėjau dalyvauti nuo 6 klasės kažkur tai maždaug. Tai teko važiuoti į atliekų tvarkymo centrą, pamatyti, kaip atliekos yra tvarkomos. Buvo įdomu sužinoti, kaip yra tos atliekos visų tvarkomos, supilamos į tą savartyną, kaip yra kompostuojamos. Mokykloje ar pagaliau ar rušiuojate, ar turite šiukšliadėžės? Turime, pirmame aukšte yra išdėliota, kur popierius, kur plastikas, stiklas, kur sudėti viską. O namie rušiuojate? Taip, rušiuoju. Šeštokai gamtos kabinete su mokytoja surengė parodą, kurioje pačių mokinių sukurti darbai iš atliekų. Drąsiausią mokinį ir vieno įdomiausio darbo autorių pakalbinome. Tai kaip tą robotą sukonstruovai, iš ko ir kodėl robotą? Aš galvojau, kad robotą būtų geriausia padaryti, bet tėtis darbe turėjo labai daug peralono, tai tėtė man iškirpo formą, o aš sugalvojau pasiimti atliekų ir surinkau, įdadėjau daugiau. Čia matau net ir interneto, ne, seną kažkokią tai dalį panaudojai. Taip, jisai neveikė, tai galvojau įdėsiu, nes namuose sėdėjo nereikalingas, tai panaudojau. Aha. O rankos iš ko čia dabar papasakau? Čia radau tokius kaip antrankius, tėtė sako, panaudosti gal galiu. Tiesiog fantaziją jungi. Jo. Mane džiugina kaip žmogų tai, kad prieš keletą metų, kada darydavom įvairias akcijas šiukšlių rinkime, mes jų, jei taip galima sakyti, pririnkdavom ištisus maišus. Štai praėjo 3, 4, 5 metai ir mes matome, kad tų šiukšlių surenkama vis mažiau. Tai rodo, kad tas rezultatas arba tas darbas, kurį mes įdedame, kurį dirbame su savo mokiniais, o mokiniai savotiškai dirba su savo vaikais, duoda tam tikrą naudą. Mes galim išlaikyti arba gražinti gamtą, neužteršti jos ir taip išsaugoti kitom kartom. Na, o dabar, kaip žadėjome laidos pradžioje, keliaukime į gamybą, o tiksliau ten, kur senos automobilių padangos virsta nauja žaliava. Mano fone, jūs matot, pirmą šitos įmonės vieną iš pagrindinių žaliavų, tai yra naudotos padangos. Iš jų gaminami nauji produktai, tai yra gumos granulės, gumos pudra, įvairių frakcijų, toliau iš to žaliavos gaminami trinkelės, gaminami takai stadionam, įvairios plytelės gali būti gaminės gaminamos. Kad padangos pavirstų granulėmis ar net pudra, ją reikia daug kartų sumalti ir granuliuoti. Tačiau jų padangos nėra sudarytos vien iš gumos. Padangos gaminamos iš gumos, kurios dalis yra didžiausia. Taip pat metalo, kurio yra apie 10-15%. Ir tekstilės, jos padangose 1-2%. Atskirtas metalas keliauja į metalo supirktuves. Tekstilė atiduodama perdirbėjams kitose šalyse. Iš šios antrinės žaliavos galima gaminti izoliacinę medžiagą. Įmonė tik šiais metais pradėjo šią veiklą, tad pirmosios žaliavos atkeliavo iš kaimyninių šalių. Nu, mes planuojame, kad ta žaliava turi keliauti pirmiausia iš Lietuvos perspektyvoje, o šiuo metu mes ją gauname, didžioji dalis atvažiuoja iš Estijos, o Lietuvoje mes, kai pradėsime jas surinkinėti, nu, mes ta prasme jau galime jas surinkinėti ir mes surinkinėjame, bet tiesiog tai Lietuvoje irgi yra tie procesai, kurie konkursai skelbiami, juos reikia sudalyvauti, juos reikia laimėti ir tada tas procesas susikurs ir Lietuvoje. Šiuo metu įmonėje dirba 27 darbuotojai. Per valandą čia galima susmulkinti 3 tonas padangų, jas paverčiant kelių centimetrų granulėmis, kurios vėl panaudojamos atgimsta naujais gumos gaminiais. Tiek istorijų iš Dzūkijos sostinės. Na, o mes keliaujame toliau į kitas Lietuvos vietas, ieškodami švariausio mūsų šalies krašto. Jums primenu, kad mus galite surasti ir Facebook socialiniame tinkle. Ten pat bus ir visos senosios laidos. Likite su Lietuvos ryto televizija ir įsijunkite mus kitą sekmadienį. Iki!